Manau, didžiulis pasiekimas, turbūt taip gal pasakyti, Telšiam. Didžiulė garbė, aišku, Telšiam. Patekti vėl į A lygą. Aš dar jaunas buvau, kai Mastis dalyvavo A lygoj. Padavinėdavau dar kamulis, galima sakyti. Lankiau jau futbolą. Tai, manau, puikiai paspirtis tiek miestui, tiek jaunimui. Žiūrėti į ateitį perspektyviai, kad įmanoma žaisti visą laiką aukščiau, negu jie gali, realiai, negu jie galvoja. Gal. Realiai, kai pradėjom pirmoj lygoj, prisijungiau prie Telšių, galvojau, kad kažkada vis tiek mes tą pirmą vietą, tarkim, paimsim ar galimybę kovoti A lygoj. Tai, manau, tokie tikslai ir buvo, kad mes su laiku keliausim į A lygą. Mes jaunimą labai stengiamės patraukti, motivuoti, kad jie nenuleistų rankų, nes viskas yra pasiekiama. Šiaip tai, aišku, mažas miestelis, ne tiek gal ten matančių ir ne tiek girdinčių, kad čia yra to jaunimo perspektyvaus, bet mes jos mokom kipti į priekį, kiptis visą laiką ir tik eiti pirmyn. Jie motivacija, manau, yra tikrai didelė. Jo labda šiais metais mes A lygoj, mato tiek mažesni, tiek kiti. Manau, jie turi didelę motivaciją savo pasidaryti ir eiti prie. Brendo, kaip sakant, žingsnis po žingsnio, ėjom į priekį visą laiką. Stengiamės, kaip sakant, sezono pabaigoj nusistatyti tikslus kitam sezonui, kad kuo aukštesnė vieta būtų, ne toj pačioj, ne kažkur žemiau. O tik aukštyn, taip visi bendrai kybomi ir kybomi tą pirmą vietą ir iškylom į A lygą. Mes visi, tiek treneriai, tiek direktorius, visi kalbėjom apie tą galimybę. Realiai taip palyginus A lygą prieš tai 6 komandos ir dabar 10, tai manau didesnės galimybės tiek klubui, tiek visiems kitiems klubam. Ir 6 komandų, aišku, tas braižas mums nelabai tenkino, aišku, ir dar galimybės turbūt buvo per sunkokos patekti tą 6 komandų A lygą. Tiesiog čia treneriai pasitikė, aišku, pačiam savim reikia labai pasitikėti, kad tu gali įmušti ir nebijoti to, kad mušti ir įmušti. Tai tiesiog būdavo daug standartų, ant manęs dirbama, tarkim, būdavo, aišku, ir kitokių epizodų, bet tiesiog įmuždamas vieną įvartį, sekantį vis labiau pasitiki savimi ir eini į priekį galvodamas, kad tu kiekvienose rungtynėse jau privalai įmušti, gelbėti komandą, padėti komandai, būti kartu, kaip sakant, pergalingai eiti į priekį. Kažkokių didelių tikslų nekeliam savo, tiesiog norim įsitvirtinti A lygoj šiais metais, būti konkurencingi visiems klubams ir žiūrėti į priekį, vėl kilti po biškį lenteliai ir sekančiais metais, manau, vis aukštyn ir aukštyn ir toks tikslas ir būtų. Treneris yra didelė dalis komandos, jis tikrai mus motyvuoja gan stipriai, teko žaisti dar pačiam kartu, yra užsispyręs treneris. Kaip ir žaidėjas, kaip ir treneris buvo užsispyręs. Tiesiog mes klausom jo, jis supranta mus ir bandom bendrai ir aikštėje, ir už aikštės ribų tartis, kalbėtis, kaip kas geriau, kam. Tiesiog visi kalbamės, atidžiai analizuojam viską ir manau, treneris puikiai dirba savo darbą. Kaip žemaičiai stengiamės, kad ir turim ir aukštaičių, ir užsieniečių, bandom juos padaryti žemaičiais. Kadangi mes vis tiek turim savo savitą charakterį, tai ir per treniruotės bandom, kaip sakant, žaisti kietai, nenuleisti rankų niekad, kovoti iki galo. Tai jiem tą perduodam, jie, manau, irgi yra šito gavę biškį kraujo, kaip pasakyti. Tai yra jiem į naudą irgi tiek mum, tas charakteris padeda, tiek ir jiem, manau, matant mus, padeda ir jiem. Ne nuo pirmų metų esu džiugia, bet kai grįžau, teko pastebėti jo, kad rungtynės po rungtynių vis pergalės, po pergalio, aišku, žiūrovai daugiau renkasi, kai tu laimi ir ne vienas varžybas, tai jie matyt po tų pergalių suabejojo ne mumis, o kad patys turi motyvacijos eiti į stadioną, palaikyti mus, nes jie aiškus ir gali, jie mūsų yra 12 žaidėjas. Tai jie mums labai motyvuoja ir aišku, kaip ir dabar visiems jų trūksta, bet mano ateis laikas sugrįšim visi ir busim stipresni. Tai jie sakau, mūsų 12 žaidėjas, tai kur jie bet važiuotų, kiek jų bebūtų, mes juos visą laiką girdime, ar jų ten 10 ar 20,
ir mus tai motyvuoja, kad sugeba netgi peršaukti, tarkim, ir 50 žiūrovų skaičių dešimtyse, tai mus labai tai motyvuoja, kartu keliauja visur ir mums tai yra pliusas didelis turėti tokius ir gali. Mes pasikalbam su broliu retkarčiais, kai turi laiko ir jis tiek aš. Motyvacija, aišku, be abejonės yra didelė. A lygoj, kaip ir tikėjau žaist dar ir tų jėgų visko tu yra. Tai manau, siekiam to visi bendrai ir pasiekiam. O kad galim žaisti, pamatysim ir matom dabar turbūt, kad būsim konkurencingi kiekvienai komandai ir turim savo aišku tikslų ir ambicijų. Buvo ir tokių kalbų, kad galbūt dar grįš ir pats brolis į tą Lietuvą. Galbūt dar ir aš žaisiu, bet aišku, čia parodys ateitis, kaip bus.